Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai. Mes esame Panevėžyje, Cido arenoje. Rungtynė Panevėžio Lietkabelis savo aikštelėje, savo žiūrovų akivaizdoje priima trečią Prienų Cibet komandą. Štai gera statistika, bet tikrai nėra geriausios sportinės formos. Nu, štai apie ką mes ir šnekam. Viskas kol kas eina į baudos aikštelę. Ir nors ir Žalgirio ir Albos rungtynė. Taip, iš tiesų, čia Velička iš trijų taškų zonos ir tas vienas iš 15. Šiek tiek tikslumo pritrūko. Ir čia gražiai užmeta kamuolį Velička. Žakičius ir jo aikštelės matymų dar kartą galite įsitikinti. Sakyčiau, žinai, Vaidai, ne tik aikštelės reikia. Ir štai taip, Martynas Varnas vienas pats įsprendžia pirmojo aikštės gynybą. Marius Valinskas iš toli. Marius Valinskas gerai įsijungia iš šias rungtynes. Guščikas be pražangos nustumė Vytenį Lipkevičių ir dar vieną kamuolį puolime griebė Cibet. Ir Regimantas Miniotas pataiko tritaškį. Iš toli pro šalį. Ir dar vienas. Greitas išpuolis ir pagaliau žadina. Dabar vyksta rungtynė. Tik vieną dvitaškį metimą, o Velička daugiausiai taškų ir renka dvitaškiais metimais prasiverždamas po krepšių Veličkos prasiveržimų. Pats Varnas ir Lukauskis, aišku, ne kaip geriausiais laikais. Ir Tomas Dimša visai kitaip šį sezoną žaidžia. Jis leidžia mesti Margiriui Normantui ir labai, labai didelį riziką. Ketvirtai kelnį Prienų penketukė pradeda Regimantas Miniotas ir Karolis Guščikas, jų varžovai kur kas tvirtesni Martynas Sajus ir Gilvidas Birta. Na, o rezultatyviai surengtų svečiai. Velička įmeta kamuolį Regimantui Miniotui ir kol kas viskas vyksta. Prienai, jie klysta, jie taip pat nedaug taškų renka šiame kelnyje. Mindaugas Lukauskis ir šioje šalyje yra. Šiandien ir Kėdainių Nevėžį sumažino Juventus pranašumą iki 4 taškų. Likus pusė minutės ketvirtajame kelinyje. Kitą savaitę vasario pirmą dieną ir namuose priims Klaipėdos Neptūną. Gali būti įdomu, Neptūnas ne pačios geriausios formos. Taip. Nežiūrėdamas, Margiris Normantas numetė kamuolį Maldūnui, šis Valinskui ir pataiko tritaškį metimą. Tolimą metimą, kad taptų ir geresnių, pavojingesnių žaidėjų. 76-62 galutinis rezultatas Lietkabelio naudai.